Sveiki, su jumis Autoplius automobilio apžvalga ir čia aš, Gintenis, pasakoju jums apie dar vieną naudotą transporto priemonę. Kaip visuomet, visų pirma, du dalykai. Jeigu turite automobilį, kurio apžvalgos mes vis dar nepadarė, parašykit mums į marketing@autoplius.lt ir galbūt mes atvažiuosim ir jį nufilmuosim. Ir antras dalykas, svarbu subscribinti mūsų kanalą ir spausti varpelį esantį šalia, kad visuomet žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Automobilis, kurį šiandien pristatinėjame, tai yra Toyota CHR, buvo pristatytas per mano 25-ąjį gimtadienį, 2016 m. gruodžio 14 dieną. Tiesa, jis buvo atnaujintas 2019 m., tačiau tai yra pirmoji ir vienintelė jo karta, o apie antrąją kalbų vis dar nėra. Per visą gamybos periodą šis automobilis buvo parduodamas su trimis skirtingais varikliais – 1.2, 1.8 ir 2 litrų darbinio tūrio, o pasirinkti galima buvo iš benzininio arba hibridinio varianto. Dizelio niekada nebuvo ir nėra iki šiol. Būtent mūsų išbandomas modelis turi 1.8 litro darbinio tūrio variklį, hibridas su 98 arklio galiomis, žinoma, automatinė greičių dėžė ir priekinė varančia ašimi. Būtent dėl to, kad tai yra hibridas, automobilis turi ne vieną, o du variklius. Tai yra vidaus degimo variklį ir elektrinį variklį. Jie gali dirbti atskirai arba abu kartu, taip taupydami jūsų sąnaudas ir žinoma CO2 išmetimą į aplinką. Tai geriausiai atsiskleidžia kamščiuose. Pavyzdžiui, jeigu sėdėtumėte Vilniaus, Klaipėdos, Kauno ar kito miesto kamščiuose, visi likę automobiliai aplink jus, kurie turi tik vidaus degimo variklį, būtų užkurti, išmestų daug CO2 į aplinką ir jų apsukos tik tai kiltų. Savo ruoštų jūsų vairuojančio CHR automobilį vidaus degimo variklis net neveiktų ir veiktų tik elektrinis variklis ir naudotumėte tik elektros energiją. Tada neišmestumėt jokio CO2, o jūsų sąnaudos būtų lygios nuliui. Netgi kamščių judant į priekį iki 40 km per valandą važiuosite vien elektra, jeigu žinoma, stipriai nespausite gazo pedalą. Tokį automobilį kaip šis, tik atnaujintą 2019 metais, vadinamai faceliftą, galite įsigyti ir iki šiol naują automobilių autorizuotose prekybos vietose. O kainų galite pasidairyti ne tik jų puslapiuose, bet ir autoplius.lt naujo automobilių kataloge. Dažniausias girdimas apibūdinimas apie šį automobilį yra kosminis. Ir visai esu linkęs su to sutikti, nes na, priekis atrodo išties kosmiškai ir kaip minimum įdomiai. O kažkada Toyota pasakė, no more boring cars. Turiu pripažinti, tai geras žingsnis, jei nenori būti nuobodus. Žiūrint iš šono, automobilis taip pat išskirtinis. Labiausiai akis krenta tiesiog miniatiūriniai galiniai langeliai ir žinoma rankenėlė, kuri yra čia. Mes esame įpratę rankeną matyti štai čia, kaip ant priekinių durų, o šioje vietoje jį yra štai čia. Tačiau atidaryti pakankamai paprasta ir patogu. Galas taip pat išskirtinis. Ir jeigu čia nebūtų simetrijos, būtų galima pagalvoti, kad automobilis daužtas arba deformuotas. Pažiūrėkit, lempos išlindusios į šonus. Spoileris yra maždaug tokio ilgio. Ar dažnai mes tokius dalykus sutinkam kasdien matomose automobiliuose? Atrodo kaip minimum keistai ir įdomiai. Interjero kokybė kaip kur. Kai kurios plasmasės kaip pat čia, čia. Ar čia atrodo labai pigiai ir tiesiog traška braška, tačiau kai kur, pavyzdžiui, porankis arba ši vieta yra minkštos ir atrodo kokybiškos. Tai čia nesuprasi. Man labai patinka ir vat štai ši apdaila centriniai konsoliai ar šita tamsi apdaila per vidurį, tačiau iš to, kaip ji jau dabar atrodo, panašu, kad jinai labai labai linkusi pasibraižyti. Sėdynės ne tik gražiai atrodo ir yra pusiau odinės, bet yra išties ir minkštos, maloniai įrėmina ir posūkėse prilaiko iš šonų. Ir apskritai manau, kad šiose sėdynėse skausmas nugaroje pasijaustų tik po labai labai daug kilometrų. Multimedija 8 colių. Tai dydžio tikrai pakanka, visas reikalingas funkcijas surasti išties greit ir paprastai. Tik joje yra trys pagrindinės problemos. Viena, tai čia trūksta raiškos ir pikselių. Antra, multimedija išties stipriai lagina. Ir trečia, šitas garso tapšnoklis yra absoliuti nesąmonė ir visiškai nepatogu naudotis. Nu, šiek tiek žemiau po multimediją turime labai elementarų dviejų zonų klimato kontrolės valdymą, sėdynių šildymo mygtukus, o štai čia prie pavarų svirties dar ir elektra važiavimo režimo jungimą, automatinį automobilio išlaikymą, jeigu stovite į kalną arba leidžiate žemyn, na ir žinoma antipraslydimo išjungimą.
Viena svarbiausių komplektacijos detalių salone, mano nuomonė, yra multifunkcinis vairas. Ir šį kartą jisai tikrai turi daug funkcijų. Su šiuo vairu galime reguliuoti muziką, tai reiškia pagarsinti, patylinti, perjungti dainą ar perjungti kitą radijos stotį. Galime valdyti telefoną, tai reiškia atsiliepti arba padėti ragelį. Galime reguliuoti saugumo sistemas. Na ir žinoma, galime reguliuoti štai šį nedidelį informacinį ekraną esantį prietaisų skydelį. Dabar, kaip įprasta, dar apžvelkime ir dėtuves. Tai turime po vieną, na, sąlyginai nelabai didelio dydžio dėtuvę durise. Turime du podelių laikiklius štai čia. Vieną keistos formos ir nelabai didelę dėtuvę štai čia, iš kurios manau, kad išslystų telefonas taigi užgazavus. Vieną tikrai solidžią dėtuvę porankyje, kur dar yra ir 12 voltų jungtis. Na ir žinoma, turime daiktadėžę. Jeigu priekyje kaip ir viskas tvarkoje, tai gale situacija šiek tiek kitokia. Mano kojams vietos užtenka, tačiau iš tiesus nugarą mano galva jau remiasi į lubas. O jeigu jūsų, pavyzdžiui, vaiko ūgis beveik 2 metrai, tai čia jis turės sėdėti maždaug taip. Vidurės sėdynė lygi, tad sėdėti, nepaisant vietos galvai, bus patogu ir transmisijos tunelis nėra didelis, tai čia kaip ir viskas tvarkoje. Toliau, porankio mes neturim, turim porą kišenėlių už sėdynių, po podelių laikiklį kiekvienose durise ir labai labai mažą langelį. Ir būtent dėl mažų langų ir labai storų statramščių viduje labai labai tamsu. Na, o bagažinė 377 litrų talpos. Ir ji labiau konkuruoja ne su miesto SUV, o su miesto hatchbackais, nes palyginimui Golfo bagažinė 380 litrų. Visų pirma, mus pasitinka labai didelis kampas štai čia, todėl įkelt sunku krovinių bus sudėtinga, o jį iškeliant tikėtina, kad pažeisit štai šią vietą. Taip pat gale turime po kabliuko kiekvienoje pusėje turime tvirtinimus sunkiem kroviniam ir neturime 12 voltų jungties. Bet sėdynės atsilenkia, jeigu norit vežti didesnį krovinį, tačiau jas atsilenkus susidaro labai didelis kampas. Todėl jeigu norės įstumti didelį ar ilgą krovinį, gali būti, kad tek šiek tiek ir pavargti, ir pasinervuoti. Kalbant apie problemas, tokiems automobiliams yra pasitaikę, kad įtrunka stiklas. Jis dažniausiai įtrunka viršuje ir leidžiasi žemyn. Bet pagrindinė problema ta, kad tokį stiklą turėsite keisti nebent atstovybėje, kadangi po stiklo keitimo reikės dar suprogramuoti ir saugumo sistemas. Kartais pasitaiko gedimų ir su automatinėmis greičių dėžėmis. Kad kažkas negerai pajausti iš to, kad dėžė ūžė daugiau negu įprastai. Pasitaiko ir elektronikos problemų. Keliems tokio automobilio savininkams nutiko taip, kad ryte atėjo prie savo automobilį ir per naktį kažkur dingo visa elektra iš akumuliatoriaus. Internetuose dar radau ir informacijos, kad tokio automobilio savininkams pasitaikė problemų su perspėjimo apie priekyje esančią kliūtį sistemą ir su parkavimo jutikliais. Tačiau automobiliui vos keli metai ir pagrindinės jo problemos dar tik paaiškės ateityje. Automobilio valdymą norėčiau vadinti lengvu, netgi važiuojant į posūkį yra šioks toks lyg sportiškumo jausmas, nes prie kelio automobilis prilipęs pakankamai gerai, jokio lingavimo nėra ir spaudžiant gazą nepanašu, kad jis norėtų atkipti. Dažnai geras automobilio valdymas neigiamai atsiliepia komfortui, tai šį kartą, na, taip visiškai nėra, kadangi komfortas nėra jau toks blogas, automobilis nėra visiškai kietas, nors šiek tiek kietokas, bet pakankamai gerai surinka kelio nelygumus ir duobes, ypač įvertinant tai, kad mūsų bandomas automobilis turi net 18 solių ratus. Na, o garso izoliacijai iškart uždėsiu minusą. Kadangi vos padidinus greitį, iš karto pradeda jaustis vėjo pūtimas, padangų ūžimas, na ir prie to aišku puikiai prisideda pakankamai garsiai ūžianti greičių dėžė. Matomumų priekyje skustis tikrai negaliu, priekinis langas didelis, šoniniai langai irgi dideli, vidrodėlis irgi didelis, tai viskas tvarkoja. Štai čia kampe netgi turim ir papildomą langelį, kad geriau matytųsi, tai viskas yra tvarkoja. Bet gale situacija yra, lyginant su priekiu, pakankamai siaubinga. Abu šoniniai langeliai maži, galinis langas mažas, o galiniai statramščiai tokie stori, kad nematomumo zonos susidaro pakankamai didelė. Greičių dėžė keistoka dėl dviejų dalykų. Pirmas dalykas, tai pakankamai stipriai ūžė ir dabar aš paspausiu. Nežinau, ar jūs girdite tą ūžimą, bet salone jis girdisi labai labai stipriai.
bet nieko nepadarysi, netgi nauji automobiliai lygiai taip pat ūžia, tai prie to tiesiog teks priprasti. Antras keistas dalykas, jausmiškai greičių dėžė turi tik tai vieną bėgį, bet tai nėra blogai, nes dėl to trauka tik tai sušvelnėja ir tampa vienodesnė. Geros traukos su tokiu 1,8 litro darbinio tūrio hibridiniu varikliu tikrai nesitikėkit. Yra vos 98 arklio galios, na tai patys turėtumėt suprasti, kad iš vietos jį tikrai nešoka. Bet šitas hibridinis variklis mums siūlo beveik 6 litrų 100 km sąnaudas Vilniaus mieste. Kada su benzininiu automobiliu, na, tokių sąnaudų galima rasti labai labai retai. Toyota CHR tai moderniai ir inovatyviai atrodantis automobilis. Tačiau tam, kad jis atrodytų stilingai ir inovatyviai, gamintojai turėjo paaukoti nemažai praktiškumo. Tačiau dažnas klientas praktiškumo ir neieško, ieško būtent stiliaus. Jeigu jūs esate toks klientas, nuoširdžiai siūlau išbandyti šį automobilį. Šiandien tiek, jeigu patiko video, užmeskit laiką, pasidalinkit su draugais ir susimatom kitą savaitę.